irgi geras būtų paminėti, nes tikri atstovai iš įmonių ateina ir mums duoda kažkokią problemą, kurios patys ilgą laiką nesugeba išspręsti ir mes grupėse ieškam sprendimų, kaip jiems padėti. Man ši studijų programa asmeniškai ypatinga tuo, kad aš galiu praplėsti savo jau turimas žinias ir pritaikyti jas darbe. Nes aš prisijungiau prie šitų studijų po, 10 metų pertraukos po bakalauro ir jau turėdama žmonių išteklių valdymo patirties, jau dirbdama 8 metus šitą darbą. Ir realiai žinau, su kokiom problemom šitoj srity susiduria verslas ir šitose studijose aš randu atsakymus į tam tikrus klausimus. Ir einant per skirtingus modulius, sprendžiant skirtingus iššūkius su auditorijos, su dėstytojais, su kitais studentais, aš randu tam tikrus atsakymus, kuriuos galiu pritaikyti darbe. Jeigu turi noro tapti strateginiu partneriu įmonės valdyme, tai šita studijų programa tikrai gali padėti suprasti, kur tavo stiprybės ir padėti stiprius pamatus toliau augti žmonių išteklių valdymo srityje. Tai čia galima eiti per tą prizmę, kad jeigu tu turi minkštuosius įgūdžius ir jauti, kad tau patinka rūpintis kitais žmonėm, puoselėti įmonės kultūrą, tai labai verta ateiti čia į šias studijas ir gilinti žinias.